Ir remsime ją tiek, kiek to reikės. We have so far transferred over 1,300 patients to different European hospitals. Mes jau nukreipėme virš 100,000 pacientų iš Ukrainos į įvairias Europos ligoninės. And we have set up medical hubs in Poland, in Romania and Slovakia in order to facilitate the transfer of these patients. Ir mes įkūrėme įvairias institucijas Lenkijoje, Rumunijoje, Slovakijoje, kad būtų tas pacientų perkelimas lengvesnis. We have also delivered 5 million iodine tablets in case of need in a nuclear emergency. Taip pat esant branduolinio karo pavojui, parūpiname tam medicininių priemonių. The impact of this war is great in terms of the mental health consequences, and we have been supporting Ukraine throughout and will continue to do so at different levels and initiatives to do with mental health. Šis karas didžiausią poveikį turi psichinė žmogaus būklė, todėl mes nuolat stengiamės kiek įmanoma atsižvelgti tai ir spręsti tas problemas. With the minister, we of course discussed the COVID-19 pandemic and what is likely to come ahead of another challenging winter. Taip pat su ministru aptarėme COVID-19 pandemiją ir ko būtų galima tikėtis ateinančią žiemą. And as I said to the minister, what we have learned from this pandemic is that the situation can change very quickly. Ir kaip kalbėjom su ministru, išmokome šitos pandemijos tai, kaip svarbiausią aspektą, kad viskas gali keistis labai greitai. So it is very important that we do not let our guard down, but that we prepare for the months ahead. Todėl labai svarbu neprarasti budrumo ir ruoštis ateinančiams mėnesiams. We have access to all the newly adapted vaccines. Dabar jau galima naudotis naujai pritaikytomis vakcinomis. In the quantities needed for citizens to be able to be vaccinated. So I would like on this occasion today to ask all citizens who are eligible to come forward and have their vaccinations. Ir taip pat jau yra reikiamas kiekis naujai adaptuotų vakcinų tiems, kurie nori skiepytis, todėl noriu paraginti piliečius, kad visi galite ateiti ir pasiskiepyti. All the vaccines used in within the EU are authorized by the European Medicines Agency. Ir tos vakcinos, kurios naudojamos Europos Sąjungoje, yra patvirtintos Europos medicininės institucijos. And so I want to assure citizens that these vaccines and the new vaccines we have adapted to variants are safe. Todėl aš noriu pareikšti, kad tos vakcinos, kurios ir seniau naudojame ir kurios dabar naujai adaptavome, yra saugios naudojimui. I welcome that Lithuania has started to invite priority groups for the booster doses of the vaccines. Ir noriu pasidžiaugti, kad Lietuva jau pradėjo naudoti sustiprinimo vakcinas, kurios yra skirtos prioritetinėms grupėms. But I cannot not send a message to all those citizens who have not yet been vaccinated at all. Bet kol kas dar niekaip nepavyksta man susisiekti su tais žmonėm ir įtikinti jų, kurie dar visiškai nėra pasiskiepiję. We know that vaccination protects against serious illness. We now know the results of long COVID. So please come forward and have your vaccines. Yra žinoma, kad tikrai tos vakcinos apsaugo nuo COVID pasiekmių, nuo ilgalaikių pasiekmių, todėl raginu ateiti ir pasiskiepyti. We very briefly touched on the topic of cancer with the minister. Taip pat trumpai aptarėme vėžio problemą su ministru.
And I will be visiting now with the minister, have the opportunity to visit a Ir hospital. dabar turėsiu galimybę su ministru nuvažiuoti į ligoninę. I want to take this opportunity to just say 2 words on Europe's Beating Cancer Plan. Tai noriu tik tai pasakyti 2 žodžius apie Europos vėžio planus programą. This is every single European citizen's plan. Tai planas, kuris yra skirtas kiekvienam ES piliečiui. It is the first time that we have a strategy to beat cancer with funding of about 4 billion euro. Tai pirmas kartas, kada mes esame numatę strategiją, kaip įveikti vėžį, naudodami ir tam skiriame 4 milijardus eurų. And 2 days ago, I presented our new proposal for the cancer screening. Ir prieš 2 dienas pristačiau pasiūlymą, kaip būtų galima atlikti tyrimus dėl vėžio. A proposal that comes 19 years after the last one was presented to Council in 2003. Paskutinis pasiūlymas buvo teiktas 2003 metais, taigi jau praėjo 19 metų nuo paskutinio pasiūlymo. We are committed to deliver on our ambition of this proposal and ensure that 90% of the people in the European Union who qualify for breast, colorectal, and cervical screening are screened by 2025. Taigi dedama visas pastangas, kad visiems pacientams, kuriems yra tam tikros vėžio formos tyrimų, nuo tam tikros vėžio formos, kaip pavyzdžiui krūties vėžys, kad jie galėtų ateiti ir tos tyrimus pasidaryti iki 2025 metų. With our new proposal, we are recommending to extend screening programs to another 3 cancer sites, lung, prostate, and gastric. Taip pat šias programas norime pritaikyti ir kitoms vėžio formoms, kaip plaučių vėžys, prostatos vėžys, skrandžio vėžys. And Lithuania is one of only 4 member states that has already a nationwide prostate cancer screening program in place. So you're already a front runner in this, Minister. Ir Lietuva yra viena iš 4 šalių, kurioje jau yra naudojamas tyrimai dėl prostatos vėžio ir nuopelnai yra sveikatos ministro. Early diagnosis, we say, saves lives. Kaip sakoma, ankstyva diagnozė padeda išgelbėti gyvybės. So our new proposal on the screening guidelines aims at exactly that. Taigi naujas pasiūlymas dėl tyrimų būtent tam yra ir skirtas, kad išgelbėti gyvybės. Thank you. Dėkoju. Klausimus, Stellai, please. Komisarės, norėčiau paklausti, jeigu COVID banga bus šaltuoju metu, ar bus ES lygių naujų suvaržymų, pavyzdžiui, skraidant, ar bent jau rekomendacijų visoms šalims? So the question is, if there is a new COVID-19 pandemic, is it planned to be any restrictions on traveling within Europe Union or some other kinds of restrictions? You'll be translating, yes. Our greatest shield of protection. Mūsų didžiausias apsaugos skydas. So we do not face the situation we faced in 2020. Kad yra tas, kad nesusidurtume su tokia situacija, kuri buvo prieš tai 20 metais. Is vaccination. Tai nuo to apsauga yra skiepai. As you saw with Omicron, kaip matėte su Omikronu, even though we had such an explosion of cases, nors atvejų kiekis ir labai staigiai padidėjo, our hospital systems were not under the pressure they were in 2020. Ligoninėse nebejautė tokio spaudimo, kaip buvo 20 metais. I have learned over almost 3 years Tai išmokau iš 3 metų, not to try to read into the future. kad per daug į ateities nebandyti nuspėti. So what I will say is that what we have now Todėl sakau, kad ta situacija, kuri yra dabar,
is the opportunity to give this protective shield to our population. Yra galimybė suteikti apsaugos skydą mūsų piliečiams. So if we have a new wave in the coming months, Tai jeigu artimiausiu metu bus naujoji pandemijos banga, most importantly, our health systems are able to cope. Svarbiausia yra tai, kad sveikatos apsaugos sistemos pajėgs su tuo susitvarkyti. Paskutinis klausimas, komisarė klausimas. Tai ministras Lietuvos sveikatos apsaugos prieš porą savaičių Prahoje siūlė ES valstybėms užtikrinti racionalesnį COVID-19 vakcinų paskirstimą, išvengiant jų perteklius. Tai ar yra toksai sprendimas šiuo klausimu ir kas bus daroma su tuo pertekliu? Ir dar vienas klausimas būtų dėl pandemijos pabaigos. Tai tiek Joe Bidenas prieš porą dienų teigė, jog pandemija JAV yra baigėsi, tiek ministras šiandien kalbėjo, jog pandemija yra baigta. Tai ar Europos Sąjungoje COVID pandemija baigėsi? So there are two aspects of the question. In Prague, in Czech Republic, the Minister of Health made a suggestion that it should be a more rational distribution of the vaccines. And another aspect is that, as it was stated, that pandemic is over in Europe Union, as it was said. So is it really over, pandemic? First of all, I was with the minister, of course, in Prague, and we worked very closely together as a European Commission and together with the member states. Tai aš irgi buvau kartu su ministru ir kartu dirbame su visais nariais. We're constantly working with the pharmaceutical companies. Nuolat bendradarbiaujame su farmacinėmis įmonėmis. In order to ensure vaccine deliveries kad būtų galima užtikrinti skiepų pristatymą, that are better adapted to the country's needs. Kad būtų kuo geriau jos pritaikytos pagal tos šalies poreikius. And we will continue to do this going forward. Tai mes ir toliau tęsime šį darbą. When negotiating any new contracts. Ir kai bus sutarta dėl naujų sutarčių. What will be done with the access vaccines? The access, the overcapacity vaccines, what will be done with them? Will they be destroyed? Is there a European decision on the European level? Not on the European level. The member states are looking. Sorry. Kas bus daroma su perteklinėmis vakcinomis arba tos, kurių per daug nupirkta Europos Sąjungoje? Member states are looking to see exactly what their vaccine, what vaccines they have available. But what I can say is that the vaccines, and we're not talking about the adapted vaccines, the other vaccines as well, the previous vaccines, will be the ones used for those unvaccinated. What we have now are booster vaccines. For those citizens who are unvaccinated, they will go through the initial vaccination program. Tai šiuo metu mes kalbame apie sustiprinimo vakcinas, kurios yra skirtos naudoti jau pasiskiepijusiems, bet tie, kurie yra nepasiskiepiję, tai jie turėtų visus tuos etapus praeiti nuo pradžių, nepradedant nuo sustiprinimo vakcinos. For your second question, I think I heard it was in Lithuanian. You mentioned President Biden. Tai kaip prisimenu, dėl antro klausimo jūs paminėjote prezidentą Bideną. You have never heard from myself that the pandemic is over. Bet iš manęs jūs niekados nesate išgirdę, kad pandemija yra pasibaigusi. What I can say is that we have in the last few weeks decreasing numbers. Galiu tik tai patvirtinti, kad paskutinėmis savaitėmis yra nustatyti mažėjantys skaičiai. But as I said earlier, we must not let our guard down. Bet kaip ir anksčiau minėjau, neturim prarasti budrumą. Ačiū pranešėjams, ačiū žiūrėjusiems, ačiū dalyvaujantiems. Spaudos konferenciją baigiam. Iki kitų kartų.